ateinančios savaitės pradžioje naktimis pašals, dienomis sušils, bet palis. Antroje savaitės pusėje giedrysis, bet atvės. Naktį visoje šalyje palynos gali grumėti perkūnyje, pietų vėja keis vakaris. Oro temperatūra 2-7 laipsniai šilumos. Žemaitijoje, dirvos paviršiuje, šalnos iki minus 3. Rytoj dieną pro debesis švysčios saulė iki piet pakrapnos rytiniuose rajonuose. Vėjas vakarų šiaurės vakarų 7-12 metrų per sekundę. Numatoma nuo 10 iki 15 laipsnių šilumos. Baltijos pakrantėje apie 9 laipsnius. Pirmadienį be lietaus, naktį šals iki minus 7, įdienojus 11-16, pajūryje apie 9 laipsnių šilumos. Antradienį daugelyje rajonų palynos, dieną šils iki 15-20 laipsnių, vakariniuose rajonuose 10-14 šilumos. Antra savaitės pusė vėsesnė, dienomis apie 10 laipsnių, palis, penktadienį pūstelės šiaurys.